Sveiki visi, tai yra antrasis mano video blogas. Aš esu Vilniuje, Krasnuchoje taip vadinamoje. Ir šiandien noriu papasakoti apie tai, kaip mes išpešėme šį daugiabutį. Taigi, Kazys Varnelis. Daugeliu žinomas, dar daugiau žmonių nežinojo. Dailininkas, kuris didžiąją savo gyvenimo dalį praleido Amerikoje ir į Lietuvą grįžo visai vėlai pasibaigus sovietiniai erai. Ir tai tiesiog šviečia iš jo darbų, iš formatų, to švarumo, minties grinumo ir aplamai vaizdavimo krypties. 2017 metais apsilankiau labai puikioje Nacionalinės dailės galerijos parodoje, kur jau tada man gimė mintis perkelti kurį nors Kazio darbą ant sienos. Kazys Varnelis beje yra vienintelis lietuvių dailininkas, kurio darbai buvo parduoti Christie's ir Sotheby's didžiuosiuose pasaulio aukcionų namuose. Žinoma, šio projekto nebūtų, jei ne Vilniaus miesto savivaldybės programa Kuri Vilniui, kuri iš tikrųjų yra nusižiūrėta nuo Kauno miesto savivaldybės programos Kauno akcentai, o tai viešosios erdvėms pagražinti skirtą finansavimo programą. O dabar pažiūrėsime į šių metų laimėtojus. Atrinkti buvo 9 projektai, štai ir mano labirintas. Beje, tai yra pats pigiausias projektas iš jų. Kuom įdomus šis sąrašas, tai va, pažiūrėkim, kiek iš viso žmonių atsiuntė savo paraiškas. Ir net 110 projektų, tai yra nenormalus skaičius, konkurencija nuožmi. Ir aš paskaičiau, vienai vietai tenka 12 paraiškų. Dabar jeigu atmestume tuos teikėjus, kurie na, jau kasmet laimė užsitvirtinę kažkaip, tai yra Open Gallery ir Vilniaus kontekstai, tai tas skaičius gaunasi 15 į vieną vietą. Nu, tai praktiškai šansų nėra. Tai aš kai sužinau, kad laimėjo, buvo toks labai įdomus jausmas, kaip kokia loterija išlošus, ir tą turbūt net lengviau padaryti. Na, o kad galėtum išpiešti daugiabutį, reikalingas daugiau kaip pusės namo savininkų pritarimas. Štai kaip tai atrodo. Surinkus visus leidimus, galim pradėti darbą. Pagrindiniai įrankiai tai keltuvas, lipni juosta, duct tape'as, popierius, na ir žinoma, dažai. Nemažą laiko dalį užima pasiruošimas. Turim apsikliuoti jau nupieštus plotus, kad ant jų neužpurkštume ir nesugadintumėm. Prieš tai, aišku, viskas susimatavom, susilangavom. Ir čia Kazio Varnelio kūrinys buvo vėlgi labai dėkingas, kadangi jį nesunkiai buvo galima padalinti į 4 tokius kaip stambius blokus, kurių kiekvienas turi po 3 smulkesnės dalis. Šį kūrinį gyveninti pasikviečiau Karolį Grubį, kuris labai gerai išmano purškiamų dažų techniką. Ir yra išpiešęs jau daugybę tokio dydžio ir dar didesnių darbų. Dabar kokiu būdu išgauti tokį lygų perėjimą? Klausimas tikrai rimtas. Naudojame iš viso 5 tonus, tai yra juoda, balta ir 3 pereinančios pilkos. Jas pradžioje pasidengėme lygiai ir nežymiai suliejame, o po to esminė dalis – suliejame taškuodami. Stengiamės ne rūkų purkšti, bet kad dažai taškytųsi mažais taškeliais. Tam reikia šiokio tokio įvaldymo, aišku. Tokiu būdu išgaunama tokia tarsi tekstūra, tokia daug švaresnė, gražesnis tas perėjimas, toksai nu, skoningai atrodo. Mane šios technikos išmokė Karolis, o Karolis mokinystės grandinėje jos išmoko iš plūgo, Tado Vincaičio, o Vincaitis kuklindamasis sako, kad tai visų technika, nu, tebūnie.
apsistojome pas mano tėtį Naujininkuose, o pavalgyti geriausią vietą išrinkom IKEA. Dirbome iš viso 7 dienas, praktiškai be sustojimo, be kažkokių pertraukėlių, išskyrus pietus, aišku. Tai viskas taip tikrai ant tempo buvo, aš gan greitai dirbu, Karlis irgi greitas, tai mes dar kai abu tai zovą dar varydavom. Vilnių aplamai kalbant, man kažkaip per daug gerai gar nesisekdavo, todėl džiaugiuosi, kad pagaliau pavyko padaryti kažką tokio tikrai tvirto. Ir daugybė žmonių iš apačios mums, kai dirbom, rodė liuksus, nuolat fotografavo. Ir šiaip kas buvo prie sustoję, tai vertino šį darbą, tikrai žavėjosi. Tai man taip po truputį pagaliau iš tokio vis dar gan svetimo miesto, nors aš pats jame gimiau. Vilnius, pagaliau kažkaip gavo tokių jaukesnių ir savitesnių miesto bruožų. Labirintas nėra vienintelis mano kūrinys, kada yra panaudojamas kito žymaus lietuvių menininko kūrinys, piešinio ant sienos. Štai čia mes esame Vilijampolėje, Kaune, kur kartu su komanda iš Estijos Spray Printer perkeliame Lydijos Meškaitytės kūrinį Vakarėjant ant daugiabučio sienos. Ir įdomu tai, kad visiškai toks pat namas, irgi 5-aukštis, irgi blokinis ir va, toks pat atvejis. Kitas menininkas, kurį irgi norėčiau perkelti, tai Stasys Eidrigevičius, aišku, jis ir pats puikiai galėtų tą padaryti. Tai va, tiek šiam kartui ir ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.